vis tiek tu turėsi pataikauti arba bus nu, Rusija anarchija, nes kol atras kitą lyderį. Ir aš bijau, kad nebūtų, žinai, aš kainda suprantu, ką nori Makronas pasakyti, kad Rusijai turim tipo, nepalaikau to, bet aš suprantu, ką jis nori pasakyti, kad turi Rusija išsaugoti veidą ir panašiai, nes jeigu Rusija bus, nu, suprasme, bus didžiulis kažkoks griuvimas iš vidaus, tai gali būti kaip pirmo pasaulinio karo scenarijus, kaip post pirmo karo pasaulinio, kur tiesiog prireiks dar vieno charizmatiško jauno lyderio Rusijai ir po kokių 20 metų tada bus, nu, blogiausia, kas gali vykti. Ta prasme, naujas Hitleris gali gimti, žinai. Jeigu mes Putino, dar aš nelyginčiau Hitlerį, dar jisai turi kažkiek, nes jeigu Hitlerį būtumėm davę brandolinį ginklą, jisai būtų pirmą sekundę jį panaudoję, žinai. Laidą remia Meistro namai.